Sako, kad tai jis prigalvojo, kad tos vaikučius Maksimuose grobtų ant donorų. Jisai galėtų toksai. Ir da, jisai specialiai pabrangijo benziną, kad korporacijos parduotų daugiau dviračių ir dar tik labiau praloptų. Lobistai jo. Jis sako, jis su Hirošimos korporacija ketina statyti naują Fukušimos brandulinę nelaimę. Ir dar tas lunatiks per vieną lunatizmo pilnatį prisapnavo. Geležinį vilką, jo. Ne visai. Prisapnavo, kad reikia padidinti mokesčius, iššaukė krizę dar jo. Ir išeivyje visą pabėgų. Jo, jo. Tai per tą pilnatį jo galva tampa didelė kai mėnulis. Į visą iš sūrio padaryta. Iš sūrio. Koks ten tas jo numeris, kad netyčia per rinkimus neužbraukčiau? Penks, blėt! Penks, blėt. Miroslavs turi gero humoro jausmą. Kaip prigalvos, kad nors apie, kad galva kaip iš sūrio, tai mirk iš juoko.